Santoka ir šeima neturi būti kančia. Tai yra mūsų abiejų pasirinkimas. Vaikai šitoje vietoje yra svarbiausia. Pasakėm, jūs nekalti, mes jūs mylim, yra mamytė, yra tėvelis, mes tiesiog negalim gyventi kartu. Išsiverkdavau, kad galėčiau tiesiog dirbti. Ėjau, aišku, pas psichologiją, kas vėlgi labai normalu. Nes... Padėjo tam? Žinoma, aš jau ketvirtą seansą, kai pasiatėjau, jinai mane pamatė, jinai apsikabino su ašarotom akim ir sako, Indrė, wow, nu tipo, tu išgyjai. Laidą pristato Radler nealkoholinis. Indrutė, ko tu taip bijoji ateiti čia? Kas tu sakė, kad bijoji? Tavo Instagram stories. Tu... Ai, gal dėl to ir klausim. Šairolka, aš bijau, aš prašiau, aš irgi. Ačiū, kad pagadėjai. Aš jaudinasi. Kodėl? Dar bijai kamerų? Aš ne kamerų bijau, aš bijau situacijos? Klausimų. Tu dažniau, bet dėl to, kad tu dažniau intervus imi negu duodi, ar dėl to, kad tai yra kažkoks... Aš anksčiau daugiau tikrai... Imdavai? Imdavau, dabar jau daugiau gal duosiu. Klausyk, pas mus taisyklės yra labai paprastos, mes dar kartą pasakom. Tiesiog visiems atveram. Viską atsakyt. Jo. Gerai. Mes... Klausė Edita Klevinskienė, ar tu laiminga? Ai, taip pradedam. Laiminga. Tikrai laiminga. Kas tavo gyvenime dabar laimę tau teigia? Laisvė. Turbūt suvokimas, aš laiminga jau ir pradėjau apie laimę šnekėti, nu, kai man sukako 30 metų. Tada supratau, kad labai fainas amžiaus laikotarpis, kuomet tu esi jau turinti patirties, žinanti, ko tu nori, turinti savo veiklą. Nežinau, aplinką, žinantį, ko nori. O ko tu nori? Dabar šią akimirką. Prasmėgti. Tokio išnykti. Noriu iš tikrųjų, kad viskas tęsusi taip, kaip yra, nes man atrodo, kad metai jau praėjo, kai yra moterų pasaulyje iniciatyva, tai man atrodo, kad visai puikiai sekasi ir noriu, kad tiesiog plėstusi. Tokia būti Lietuvos motina Teresė pradžiai. Nu, tokia, tipo, mamula. Bet čia, Andrutė, tie darbiniai reikalai. Bet, žinai, kažkaip tu turbūt ir bijoji čia ateit, nes mums irgi kalbėt apie tai, nu, nėra, kad čia taip dabar, o, labai faina, čia įsiskyri ir panašiai. Bet šitą temą mes vis tiek turim paliest. Klausimų buvo 105, tai 108 buvo, tai kodėl įsiskyriai su Mantu Stonku. Tai mes turim tai paklausti, turim pasinarpliot. Matai man to Stonkaus pasirodymą? Tikrai nesijaudinam. Aš atsigersiu mane nukautosai. Galime čia taip ir taip? Ne, ne, viskas gerai. Klaus, greičiau. Jau atsakėjau. Sau. Gerai, ar paklausiu, ar mateiki tokius pasikalbėjimus su Mantu Stonkum? Toksai, man prakaituoja dėl mane. Nesijaudinkai, Drūtė, aš irgi jaudinus. Toksai. O, nuvalysiu. Ar matei? Mačiau pradžią, bet aš žinau tą, kad man Mantas skambino ir sakė, kad eisi į kitokius pasikalbėjimus. Prieš iš karto? Ar... Taip, prieš. Ir mes, tai nereiškia, kad mes nebendraujame. Ir jisai atsiklausė ir iš tikrųjų, nes jie ruošiasi arenai rimtai, reklamuoju Mantus. Wow, Indrė, wow! Tokia jau užduktis tavo gyvenime. Tai jisai, sako, aš sugalvojau bairius, tai jisai man juos pasakė apie mus, atsiklausė ir sakau, nu žiauriai juokinga. Nu, rimtai? Juokinga. Taip ir pasakė jisai? Tikrai taip pasakė, aš patvirtinau ir sako, nu tai kaip čia... Aš žodį su žodį atliko užduotį paskui vyras. Jo, tai iš tikrųjų ir Katleris kaip ir kvietė mane į kitokius pasikalbėjimus, į žiūrovus dabar žiūrėti, bet aš buvau Palangoje, tai negalėjau atvykti. Bet tai, jeigu būtum galėjus. Bet jeigu klausiant, ar aš žiūrėjau, tai žiūrėjau pradžią, o po to nežiūrėjau. Kodėl išjungiai? Nes turėjau darbų. Mes šiandien dar šoktelsim prie tos temos, viskas ok, bet labai geras klausimas buvo, kuris daug apsprendžia. Mental Machinery klausė, ar tinderinė? Ne, iš tikrųjų, ne, bet reikėtų turbūt, ne? Čia tas, kuris šona kažkaip? Taip, taip. Ai, čia ta neturi tikrai telefonę tinderio programėlės? Aš tikrai neturiu. Bet žinai, kad iš šona reikia. Ne, tai ta, aš girdėjau iš jūsų. Bet gerai, tinderis, nu toks labai konkretus, bet šiaip, tinderinė jau gyvenime?
gyvenime. Nu, ta prasme, kitom akim dabar žiūri į vyrus. Aš taip, aš po kokių 12 metų, 11 pradėjau šiaip žiūrėti į vyrus kaip į vyrus, nes visą laiką šiaip patys žinot mane ir pažįsta tiek metų, taip. Kad aš draugų, mano draugai iš tikrųjų daugiausiai sudarydavo vyrai, nes būdavau arba draugė jiems, arba mama, arba sesė, o dabar jau... Esi seksi mama. Koks, koks. Bet tai seksi, žinai, pasiskirimo, tu pradai svorio. Kiek kilogramų numetė? Galis įsivaizduoja? Nu, nes tos nukrito svorio. Ne, aš iš tikrųjų pradėkim, kodėl jisai man nukrito, dėl to, kad mes kai Afrikoje buvome, kaip žinia, visi nėra. Kartu. Ir tada labai atostogavome gerai ir, aišku, ten pasigavome kažkokią bakteriją ir atsidūrėme ligoniniai ir reikėjo pasisverti. Ir aš tikrai savaitę prieš, nu, aišku, reikia pasiruošti atostogom, aš tikrai galvojau, kad, nu, wow, super, atrodau, bet tą, kaip žinia, aš atrodau savo gražiau, negu kad iš tikrųjų esu. Tai man tas labai duoda pasitikėjimo ir aš tokio gerai ant svarstyklių noriu, mažuliai, užlipsiu. Užlipu ir taip rimtai, o stovi tik su maudimu, kur kažkokie skarelė pasirišus. Per daug ir per mažai buvo? Per labai daug. Kiek rodė? 7-2. Ta prasme, nu kur... O kiek turėjo rodyt? Nu ką, žinau, gal taip pat čia kiam, niekada gyventi tiek nesėrė, tai aš gimiau. Vakar šiandieną meskino svėrėsi, šiam 7,4 buvo, aš nesuprantu, čia daug ar mažai. Nu, matai, pas jo ūgis didesnis kaip yra. Kaip man labai pas jau mažai. Ūgis didesnis? Pas Karolina. Tu, ar tu didesnis? Jūs vienodai svėrėsi. Tai aš ne, šiaip didesnė. ne, aš šiaip didesnis. Tu nesi, dabar tu iš viso atrodo leds. Tikrai. Tai va, tai tada aš kažkaip tai susiparinau, kai susiparinu, dar labiau pradėjau valgyti. Ir grįžus į Lietuvą, kažkaip pradėjau sportuoti, prižiūrėti savo mitybą savaitę. Savaitę pavyko. Ir nuo to karto nelipo ant svarstyklių. Aš nesigadinu savo nuotaikos. Bet tau nereikia gadinti. Tu tikrai, aš per Rokos gimtadienį tą pamačiau. Ok. Ne, jubiliatas nublanko, matai? Ne. Ne, nu čia buvo, kaip čia? Ką tu pagalvojai pamatęs? Nu, kad labai gražiai atrodo, kad tu tiesiog švytinti, žinai, vat kaip sako, kad moteris jau nusikerpa plaukus, įsiskyrė. Jo, kas tai yra, Indriu, tai vat atsakyk, tai yra tavo kaukė dabar savigina tokia tam tikra, ne. Ar tai yra iš tikrųjų tavo savijaukė? Tai, jeigu iš tikrųjų be jokių jokų, tai aš esu už tai, kad tu nepaisant visko, tu turi gerbti vienas kitą ir tai yra dviejų žmonių reikalas, aš myliu Mantą. Jisai bus mano gyvenime, jis yra mano labai geras draugas ir šiaip tai geriausias draugas. Ir jis yra mūsų nuostabių dviejų vaikų tėtis. Tai aš jaučiu pagarbą visą tą laikotarpį, nes yra tokie etapai. Aš viską praėjau pati viena, nenorėjau išgėdėti ar išverkti. Tai vis tiek vieno kažkokia pabaiga yra liūdna. Bet kai matai tą šviesulį, kad mes esam laimingi abudu, tai kam kankinti vienas kitą ir būti nelaimingiams, jeigu mes galim būti kaip ir kartu, bet ne kaip vyras ir žmona, o kaip draugais. Tai dabar yra geriau. Tai yra žymiai geriau ir mes abudu esam laimingesni ir aš tai jam linkiu tik tai kuo normalesnės moters. Pasenai prasidėjo tas jūsų, kaip čia tokie... Man tai keišiausia, žinai, kas yra keišiausia šitame etape, kad kai išėjo straipsnis, jau kuris tam patvirtino visą tai, tai, kad gavau labai daug žinučių ir toks atrodo keistas nuo momentas. Ko? Nuo visų. Tai ten, ta prasme, tiesiog tu atsisijoji nuo viso pasaulio, nes maksimui nueini, žinai, ir kasininkė. Nu, pasakyk, dėl ko? Dėl ko? A čia tiesa? Nu, kai išėjo ta pirma, kad tu kažkokia krizė ištiko. Tai turbūt mes ir labai vengiam to, kad mes išgyventumėm, susitaikytumėm, nes tai nėra tik tai mūsų dviejų reikalas, mes turim didelę šeimas ir turbūt kas mane seka ir žino, kad aš praeitą savaitgalį važiavau su vaikais pas Manto tėvelius ir mes puikiai sutarėm visi, tai turbūt gal reikėtų pakeisti požiūrį į pačias skyrybas. Kaip taip klausot? Kiek... Bet jau... Įsiskyrė jau visiškai jau ten su tais, kaip čia būna, tais advokatais, parašais, viskas jau, ar dar? Ne. Tai dar gal yra tai viltelė? Teoriškai yra šansas? Nu, aš niekada nesakau ne ir kategoriškai, bet aš kažkaip gal šitą momentą nutilėsiu, nes čia visgi filmuojama, tai buvo, ir gali atsisukti. Tai aš tiesiog kalbu apie šį laikotarpį, o kai bus, tai bus.
O kas buvo iniciatorius jūsų? Rimtai jums ir sakysiu. Ačiū reikia jeigu sakyti. Kasininkai nesakė, rol, kad tau pasakys. Nu, tai galvoju, gal tik tai kasininkai ir tai nesakė. Ar toksai, ar tu žinai, kad nukreipti, ar tu perkėjai teleto bilietus? Čia, kad ant skirtuką tas būtų. Niekas neįvyko taip staigiai. Nu, dėl ko ir sakau, labai keista, kad ir artimos aplinkos, kad ar tai ten tiesa, o Dieve, ten labai visi verkia ir gedi ir nori padėti, kas yra labai faina, visiems labai ačiū už palaikymą. Bet, nu, tai nėra, kad išeina straipsnis ir reiškia, mes dabar čia padedam parašą, paskambinam Delfį ir sakom, viskas, skirybos ir tada, kad tame etape. Tai vyksta palaipsniui ir ilgą laikotarpį. Tiesiog yra pakankamai sunku apsispręsti, žengti tą žingsnį. Žinant Lietuvą ir žinant komentarus ir nuomonės apie tai, tai turbūt man atrodo, kad šitoje vietoje vėl reikia nešti tą vėliavą mums ir parodyti, kad gali būti skirybos ir kitokios. Tai kiek buvo metų toks laikas, pusės metų, mėnesio dviejų, ar čia jau per 12 metų susikūpė ir tu jautai, kad... Ne 12 metų, aš... Man labai sunku pasakyti kažkokį atspirties tašką, bet vis tiek tu jauti, kad nu, nėra taip, kaip turėtų būti ir tu nesijauti laimingas. Tai, bet vėlgi, ką aš ir sakiau, kad aš išbuvau tą laikotarpį su savim, labai daug skaičiau. Ir man labai padėjo, dėl ko aš labai kalbu apie savo veiklą moterų pasaulyje, nes aš padėdama kitoms moterims, aš iš tikrųjų padėjau ir sau. Tai yra labai svarbu neužlaikyti tos emocijos, jeigu tu nori, nes yra kažkokie etapai ir žingsniai, kuriuos tu turi praeiti ir skaičiau, ėjau, aišku, pas psichologiją, kas vėlgi, tik norėčiau užbėgti įvykiams už akių, kad psichologas ir psichiatras skiriasi, nes dar Lietuva yra psichė, ar girdė, wow! Tai pas psichologą? Aš ėjau pas psichologiją ir man atrodo, tai yra labai normalu. Padėjo tam? Žinoma, aš jau ketvirtą sensą, kai pasiatėjau, jinai mane pamatė, jinai apsikabino su ašarotom akim ir sako, Indrė, wow, nu, tipo, tu išgyjai. Geras. Tas, nu, taip, dėl to, kad yra tas gedėjimo, išliudėjimo etapas, kad jeigu tu jauti, kad tu nori verkti, ten, žinai, tas aukos pozicija ir ten, o, kodėl, ir ten guli lovai, tai viskas, ir tai yra normalu, tik tai, va, tas ir yra blogiausia, kai žmonės užslepia, vaidina, ir kad ne, nes čia mano silpnybė, jeigu aš čia verksiu arba pasakysiu, kad man liūna. Tai aš manau, kad tai yra stiprybė ir aš to nesigėdžiu sakyti, kad taip, man buvo liūna, man buvo skaudu, man sunku iki dabar. Turbūt ne veltui aš pasirinkau pas jūs ateiti, draugučiai. Gerai. Gerai. Išsikalbėjęs kaip pas psichologo? Bet tikrai, aš pamiršau, kad filmuoja. Klausyk, o jūs nebandėt su mantu kartu nueiti pas psichologą? Mes buvome. Tai vėlgi tas yra momentas, kad kai du suaugę žmonės daug patyrė išgyvenę, tai nu, tu nemeti, tai nėra staigus tas potyris, turbūt gal mūsų įsiskirimas yra, kai, nežinau, ar galiu sakyti, bet man, kai turėjau kitų kampų projektą ir dariau interviu su Zvonkum. Ir iš tikrųjų, man nuoširdžiai, nuo šio paklausiu, sakau, kaip įmanoma, nu, ta prasme, kai tu įsiskiri su žmogum, kaip įmanoma palaikyti gerą santykį? Ir jis sako, kai tu santokoje tiek išsidraskai, skirybos yra abiems nu, toks, wow! Palengvėjimas, ar ne? Apsikabini ir jie iki po šiai dienos, tiek Natalija apie Deividą sako, kad jis yra geriausias vyras, tiek Deividas sako apie Nataliją tik tai gerus žodžius. Tai... Kaip Zvonkuvinė tai reaguoja? Zvonkuvinė dainuoja. Tai... Nu, vėlgi normalu, nes tai baigėsi meilė ir yra visai kitoks santykis. Tai turbūt suvokimas to ir vėlgi būti kažkokių pavyzdžių, kaip gali būti kitaip ir kaip turi būti, nes nereiškia, kad visiems taip turi būti vienodai. Su per teismus ir draskimus. Ane stonkau. Toks kur, nes aš nežinau, kiek. Ane stonkau. Jokių trusikų skalbimo. Kopą uždarė, išsigandęs, žinai. Aš nežinau, kad aš žinau. Mane stebė. O kaip reagavo tėvai? Tavo, jo. Rimtai, čia tu klausi, ar čia jie klausi? Čia yra klausimas, tikrai. Tai yra vėlgi tas etapas, kur vieną savaitę, wow, kaip atvirai sakau, vieną savaitę iš tikrųjų, kai važiuodavau į darbus, tai visą laiką užvažiuodavau pas mamytę, išsiverkdavau. Ir tada važiuodavau, kad galėčiau tiesiog dirbti, nu, nes tiesiog yra liūna. Bet manau, kad jie mato, kokia aš esu dabar laiminga,
Ir jie suvokia tą, ir jie turbūt, vat, ką aš jums ir kalbėjau visą tą laiką, suvokdami, kad, nu, kam geriau, tipo, nes čia mes, vat, nu, žinai, tos, aš 40 metų Taim. Ten kentėjau. Man geriausia, žinai, buvo pavyzdys, nu, pasižiūrėkim, toli nereikia žiūrėti, giminės balius. Kaip tai vyksta? Ten sėdi jau koks Julius. Jau ten labai prasisaksis tas marškinis, labai kur ten jau, kur apsilaižo lūpas, duosi dėdį bučių. Ir ten kokie jau matai, ir galėt spėti, kuri yra jo žmona, kuri... Ką čia darai, ką čia man gėda darai? Toksai, nu tas, žinai, tos dainos, o kam sava, jeigu gerai ir svetima. Ir aš matau visi, jo, kam sava. Tai kažkaip... Vat tie tokie pavyzdžiai, kad nu, santoka ir šeima nu, neturi būti kančia. Kai tu viską pabandai ir išbandai, ir atsisėda du žmonės ir pasišneka, ir nusprendžia, tai yra mūsų abiejų sprendimas. Ir aš visiems draugams irgi rašiau, kol dar tipo, buvau savyje ir pati pratinausi prie tos būsenos. Aš jiems rašiau, kad tai, nu, jeigu jūs mus mylite, tai gerbkite tiesiog, nes tai yra mūsų abiejų pasirinkimas. Klausė Javainis, ar gavote daug Javainis. Patarimų, jo, Javainis. Viens kitam klausimas, žinai, kur parašėm, ar gavote daug patarimų su Mantu dėl skirybų ir koks buvo geriausias? Išsiskirti. Toks, turiu gerą patarimą, žinokit, skirkitės. Žiūrint į jūs, jo, Maksimus pardavėjo. Toks. Ne, aš taip įsakiau. Tai, aš žinojau. Aš va, mačiau, atsimenu, buvot prieš du metus. Būrėja sakė. Eiktų ir būrėjos, va, aš taip ir sakiau. Tai, nu, tai čia tu patarėjų labai daug ir man tas... Bet buvo geras patarimas, kurį tu prisimeni koks nors, ar nėra? Aš iš tikrųjų, gal nesakysiu, bet vienos iš moterų, kuri irgi šiuo metu yra įsiskyrusi, jinai man parašė žinutę, kur irgi sako, labai dvejojau, nes kaip suprantu, tipo, pati išgyvenu šitą, jinai irgi yra vieša, ir sako, tiesiog, mano numeris, pas tėtį, beje, skirybų pliusas, tėčiai kaip niekada būna su vaikučiais ir mamos turi laisvą laiką, jis sako, dabar dvi savaitės vaikai būna pas tėtį ir jeigu tik tai nori, tu gali bet kada pas mane atvažiuoti. Tai manau, kad tokie žmonės, tokie patarimai, kurie išgyveno, nežinai, ten 12 metų mergaitė, o ne, man sužlugo gyvenimas, nes jūs buvo didelį porą. Tai, daug kas iš viso nežino, kaip viskas vyksta ir turbūt vėlgi gerbdami mus turi gerbti mūsų pasirinkimą. Ak. Ir jo aš telilo to nepirku bilietų. Negalima šeimos turėti. Mergaičiukė saldainiukė klausė, ar negalvoju pasikeisti pavardę ir mergauti, ne? Ir tapti vėl... Saldainiukė klausė. Augustaitytė. Augustaitytė. Matai, Stonkuvienė turbūt jau toks skaitėte. Toks prekinis ženklas. Mano brandas yra šiaip taip. Iš principo, o kitas dalykas, mano vaikai yra Stonkai. Tai aš turbūt sunku būtų pabėgti nuo savo pavardės ir kaip skaitėt man to posto, tai kurį vėlgi jisai tarėmės kartu, kaip čia parašyti. Jisai, aišku, rašė, man tiesiog davė paskaityti. Tai mes, nu, tupsi ir būsim visą gyvenimą Stonkai. Nepavydžiu savo būsimam vyrui. Jisai irgi... Iškirpkėt! Kasilauskė neklausė, o gali būti taip, jog tu pasiekiai savo viršų. Kaip ir kiekvienam vyrui, veikli moteris pasidaro per sunki, nes ups, moteriškė biškė geriau varo. Varo ja, tai, geriau. Kad, tai žiūrėk, tai per sunki, tai ir buvau visą laiką. Nu, ten 7-2 kilai, taip žinai, tarp šiam 9-7-5 kama. Kama ar kaga? Kaga. Jie net negirdė. Kaga. Tai... Čia turbūt reikėtų man to klausyti šito klausimo, o aš tikiuosi, kad tai nėra mano viršūnė. Aš dar lipu iki jos. Aš dar dainuosiu. O dainuosiu. O ką tu ten dainuosi? Tu sakai, kad tu dainuosi, pertraukiu tave? Ne, tai galit pratęsti, aš dainą. Taip, aš išleidžiu antrą dainą. Albumą toks. Aš iš dviejų dainų. Jo, nai padarysi ir... Su linkyte tu? Su linkyte, taip. Dvi tapo. Kas čia bus per dainą, klausai? Na, tai apie meilę savo, apie tai, ką aš jums visus metus kalbėjau moterims. Ir turbūt, kaip ir sakiau, kad gydžiau jas, bet gydžiau ir save. Nes labai dažna moteris yra, nu, žiauriai Lietuvoje. Visi sako, labai gražios, bet kiekviena turi tie kompleksus, kur tu net negali patikėti, kad tokia graži moteris ir tokia užsikompleksavusi. Ir tie vidiniai kompleksai,
savivertės neturėjimas, meilės savo. Tai labai šiaip tik kenkia ir santykiams, ir aplinkai, ir darbui, ir visakame. Tai turbūt tiesiog per juoko prizmę mes sudėjome ir man Monika Linkytė sulipdė visus žodžius iš mano frazių, ten kaip antai mano pagurklis yra mano charizma. Tai kai tu suvoki, kad kai tau sukanka 33 metai, kad tu išmeti iš savo drabužinės pagaliau 12 klasės džinsus, kurie yra be elastano, aš myliu elastaną, ir suvoki, kad nu, nusipirk savo dydžio drabužius ir būk laiminga. Nu, tu nu, nepakeisi to ir visų pirma tai yra tik tai išvaizda. Svarbiausia sustvarkyti savo vidų. Ir realiai turbūt man tai ir padeda, kad aš save tikrai matau daug gražiau, negu kad iš tikrųjų esu, nu, kaip matau savį šoną. Na, čia nu, nenuvertingi, ponė. Aha. Benas, aš klausiu, Zdarov, daug iš sunkaus planuoja nurėžti per skirybas? Nu, dabar, kai jau tai paklausai. Toks gera mintis. Palauk, o aš galiu kažką nurėžti? Tai... Ar jūs buvot su pavedybine sutartim? Ne, ta prasme rimtai. Po vedinime, kai mes abudu užsiauginam, patys vienas kitą užsiauginam, nes mes, kai susipažinom, buvom studentai ir tik tai pradėjom savo karjeras, tai nėra gal labai ir karėštų. Dabar jau gal ir yra. Aš palauksiu arenų. Rudens. Ir tada. Ir tada aš tiesiog pagalvosiu su advokate. Aš neturiu advokatės, bet tokia, aš pagalvosiu. Klausyk, Robertas Švedas klausė, kaip galvoji? Dabar UK vištas pešiotum ar skandinavijos žuvis pjaustum, tum jei nestonkus. Ką tokiam heiteriui gali atsakyti? Aš nemanau, kad jisai yra heiteris į mano pusę, nes klausdami tokius debiliškus klausimus, žmogus žemina tik taip pat save. Aš manau dar vieną dalyką, kad jeigu jisai labiau pasigilintų visą istoriją mūsų, tai aš jau dirbau MTV ir aš jau uždirbau pinigus ir aš man tu įduodavau 3 litus su mikriuku važinėti į Akadę. Bet iš kitos pusės aš tikiu, kad mes abudu pešiotumėm vienas, ten nežinau, gal vienas vienam fabrike, kitas vienas kitam. Kitam fabrike, jeigu mes nebūtumėm susitikę ir susipažinę su Mantu. Kaip vaikai jaučiasi po skirybų ir su kuriuo iš tėvų daugiau praleidžia laiko? Jūs su Mantu nerealus. Nau džiūtė iš Facebook'o. Nau džiūtė, nu Now ir klausimėlis. Nu. Nu čia tai gers klausimas. Skieriai gera. Kaip jaučiasi vaikai? Nu, laimingi. Wow. Wow, tiesiog. Žinai, iš tikrųjų, beje, mes turėjom pokalbį ir su vaikais. Tai Cecilija labai reikėjo, kad kad ir teisingai išgirda, dėl to mes rėjom pas specialistus, kaip reikia tai pasakyti vaikui, kad jisai suprastų, kad ten ne jūsų kaltė, kad turi mamytę ir tevelį. Tai jinai išgirdo tai, ką mes ir norėjom pasakyti, nes jinai taip tokia, kur sėdėjo sesė su manim, mes gėrėm kavą ir jinai tokia probėgdama. O beje, tu žinai, mano tevelį įsiskyrė. Bet žinok, viskas gerai, nes aš turiu mamytę ir tėvelį, taip suaugusiems būna. Ir aš turėsiu 2 žaidimų kambarius, 2 daugiau atostogausiu. Ir, nu, tipo, viskas ok. Tai man labai faina, kad mes priejom prie to, kad jinai, tai taip nėra lengva ir tai yra tiesiog ilgas laiko tarpas, bet mes labai vieningai nusprendėm su Mantu, kad vaikai šitoje vietoje yra svarbiausia. Ir kad mūsų kažkokie principai čia nežaidžia, kažkokie piktumai, nu, tai aš labai tikiuosi, kad ir solidarumo iš aplinkinių, kurie supa mūsų vaikus, nu, kažkaip tai, kad kažkaip ten, nu, tai dėl ko čia? Jo. Tai bet jinai turi atsakymą, kad, nu, tai būna. Bet tu patartum, pavyzdžiui, kitoms šeimoms, vaikams pasakyti tik su specialisto pagalba, ar čia gali tėvai atsisėsti? Ne, tai mes ir kalbėjom, mes tiesiog ėjom pas specialistus ir klausėm, kaip tai reikia padaryti, kaip teisingai, kad vaikas, nes dažniausiai vaikai kaltina save ir ten dėl kažko. Tai mes iš karto pasakėm, jūs nekalti, mes jūs mylim, yra mamytė, yra tėvelis, mes tiesiog, nu, negalim gyventi kartu.
plus mūsų turbūt veiklos ir užimtumas mums labai išėjo į naudą, nes tiem žmonėms, kurie ten 8 iki 5 dirba ir jiems yra natūralu, nu toksai, monotonija visą laiką vyksta, pas mus gyvenime niekada taip nebūdavo, nes ir aš turiu sekmadienį filmavimą, ir Mantas turi ten renginių, tai ta kaita ir ten pas babą, pas močiutę, su manim, su Mantu, arba mes kartu, bet vėlgi mes einam į šventes, mes būnam kartu, nes tai yra šeima. Tai mes tiesiog stengiamės, kad kuo geriau būtų vaikams. Kas yra svarbiausia? Laima Dana 19. Ilgą laiką auginote vaikus, o Mantas kopė karjeros laiptais. Kada viskas apsivertė aukštyn kojom? Ar nebuvo baisu, kabutėse, grįžti į rinką? Kas pradžioje buvo sunkiausia? Man labai keista, kad nebūna, kaip prieš vestuves būna ten kažkokie mokymai. Tai turėtų būti privalomai mokymai šeimoms, kai atsiranda vaikai šeimoje. Kas nutiks? Kad vyram paaiškinti, kaip galbūt jaučiasi moteris, moterim paaiškinti, kaip jaučiasi vyras. Nu, tokiu, kad negyventi tuo senu standartu ir... Bus kaip bus, taip ar ne? Jo, nu, bus kaip bus, čia normalu, tu sėdi su vaikais. Jo, nu, tokie, žinai, vat, padarom kažkokį santykių su vaikų auginimą. Nu, vienu kartu, nu, tipo, davai prigimdyk vaikų, vienu ypu, tam... suvark ir po to gyvenk. Nu toks. Mm. Tai aš kažkaip galvoju, kad reikėtų tam pasiruošti kiekvienam laikotarpiu išgyvenimui ir kalbėtis ir tartis pas specialistus. Kaip tau pavyko grįžti? Kaip, ką tu darėjai? Ar tai yra taip mano akimis po truputėlį atsirado kažkai moterų pasaulyje, važinėjimas mašinai, darželiai, kažkokie tai tralia ja. Ir iš to kažkaip viskas vėl gimė, ar ne? Tai aš, kai gimė Pranciškus, aš tada sukūriau verslą su savo pažįstama, tai buvo stiliaus asistentai ir tiesiog taip įsisuko tas visas verslas, kad aš neturėjau niekur dingti. Ir aš su Pranu ant rankų, jam buvo gal 2 mėnesiai, Cecilijai buvo ten 2,5 metų, be jokių auklių, nes jinai nėjo į darželį, aš su 2 vaikais. Varydavau į susitikimus, tai žodžiu, vieną prisiminu susitikimą, kad o ko tie traukinukai prekybos centruose. Ir aš jau girdžiu, kad jis atvažiuoja ir aš taip Cecilijai la už ausų. Nes žiauriai buvo svarbus susitikimas dėl akcininkų, ten dėl akcijų, nu žodžiu. Ir aš matau, kad atvažiuoja tas traukinys. Kuris pažadino Praną. Cecilija, mama, traukinys! Ir aš tokia, funny. Tai mano kolegė važiavo traukinukų ratais. Mano kitas kolegė, aš va taip visą laiką mygdžiau. Vežimą. Jo, nes, žinai, kai neturi vaikų, tu planuoji dievas juokiasi. Kai atsiranda vaikai tavo gyvenime, tu planuoji vaikai labai juokiasi. Nu, čia tie, kur būna, kaip niekada gyvenime, žinai, prašyka iki pažasties ir tipo, kai tu jau vėluoji į susitikimą. Tai aš visą tą praėjau iki metų, iki tol, kai jau sėdėjau paskutinį susitikimą, kuris vyko ten 3-ame aukšte, kur yra vaikų zona, kur reikia, žinai, ateina vyrai su kostiumais iškia, čia reikia maišiukus susidėti vaikų zoną. Nusimkit batus. Ne, tiesiog ant batų susidėti tuos maišiukus. Bachilus. Taip, ir ten aš ten po kasnį, žinai, bėga ir aš tokia, aš viską girdžiu. Pasakokit, ar ne? Tai moteris tą sugeba daryti, bet tai blaško tiesiog vyrus ir aplinkinius. Ir paskutinį atsimenu, jau, kai tada jau sugalvojau, kad jau reikia baigti, raukti šitą dalyką, kai išsivinioju tokia, jūs kalbėkit, ir išsivinioju, žinai, iš laikraščių, iš rankšlašio kažkokią košytę ir Praną maitinu. Ir taip galvoju, mintyse pagalvojau, koks šaunuolis, neįsipurvina, nieko, ir ant to paskutinį. Ir toks, kur, tipo, man trenkė, tada mes visi apsitaškėm. Ir tada, kol aš, tipo, atsiprašau, Polu, jisai žiūri, pasiėmės tą visą jau tokį, žinai, kur su mažom rankytėm, kur spaudžiu, tai ta košė. Ir, tipo, visas įsivaliojo. Ir tada jisai pradėjo vaikščioti, nes aš jį pastačiau ir jisai išbėgo. Ir aš tokia, kur... Bet taip, žinai, kur dar taip sėdi, kur galvoji, wow. Ir tokia, kol dar mačiau jį bėgantį, dar išklausiau vyrų. Ir tada sekundę, tokia, kur jį pasivijau, atsinešu vėl pastatai ir jis tai kol bėga, kol matai, tipo, okay. Tai tada čia buvo pokalbis dėl sumos. Na tai, Indrė, mes tau galėsim mokėti. Ir aš, palaukit vyrai. Aš pagalvosiu, kad grįšiu. Vyrai! Tai, bet pavyko? Tas mitas pavyko?
Viskas pavyko. Nebeskambino tas vyras daugiau. Ne, viskas pavyko, bet tiesiog aš turbūt vėlgi suvokimas, kad tam tikras periodas, kuris yra arba ten iššūkiai, arba sunkumai, aš tik tai suvokiau, vat ir dabar suvokiu, kad ką aš praėjau su dviem vaikais, su kuriuo verslą metus iki pranui buvo gal metai ir du mėnesiai, ir trys, kai aš pradėjau ieškoti auklės. Tai, bet tada tiesiog tu neturi laiko, imi ir darai. Bet aš esu dar neskaitęs, kad tu turėjai pagimdyvinę depresiją, kas moterim yra dažnas atvejis apskritai pagimdžius vaiką. Kaip tu dorojasi? Čia buvo kažkoks sėdėjai namuose ir verkėjai, ar čia buvo tavo vat, kažkoks išsigelbėjimas darbas? Jo, dėl to, kad turbūt tas įsitaškimas vidinis ir pametimas pačios savęs, ko tu nori, ir tokia, nes viskas apsiverčia užsinkojom, nes anksčiau tu tiesiog nu, va, gyveni, būni, rūpinės, o tu vis tiek visą laiką yra, kaip mano vaikams sekasi, nu, ten, ar pavalgės, ar ten sveikas, ar viskas jam gerai. Ir tokia savigrauža, kad aš dabar einu ten ar dirbti, ar kažką, tai manau, tas, kol nesurandi to aukso viduriuką, Nu, turi išbūti, bet tai irgi labai individualu. Bet kai tu supranti, kad tu depresijas irgi kas... Kai tu praeji, liūdna, žinai, yra labai liūdna. Toksai, o kai tu nusižudyti, kiekvieną dieną atsikeli, nenori atsikelti Ne, kaip viskas labai erzina. Kai tu suvoki realiai, va taip pat sėdi ir supranti, kad viskas labai gerai. Tavo vyras uždirba, jūs turite pinigų, jūs gyvenate gražiai, jūs galite keliauti. Tapsime, tie pagrindiniai, kur žinai, Vaziniai poreikiai. Pavalgė, nusiprausė, turim stogą virš galvos. Bet nedžiugina, ne? Bet tavęs nu, visiškai nedžiugina niekas ir tu nežinai, kas vyksta su tavimi. Tai aš galbūt praėjau tą tokią lengvą formą, nes aš labai dirbau su savimi visą laiką. Ką tu darai? Skaitėjai? Aš visą laiką ir sakau visoms ir visiems, kad reikia, nu, kvaila, bet tipo, kalbėti su savimi, nu, tiesiog išsiaiškinti, nu, pavyzdžiui, priežastį, nu, kodėl tau yra dabar liūdna, ne? Ir maža tiesiog užduoti savo dalyką, tu nori čiaudyti, ar tu graudiniesi? Aš graudinuosi, aš žinai, aš tiesiog užsigalvoju, užsirašinėkit, Hebra, užsirašinėkit, čia aukso žodžiai dabar eina. Ir kitas dalykas, kad tokiais mažais žingsniais, nu žinai, kad aš nesakau, kad aha, man dabar reikia ten sukurti kažkokį verslo planą, arba ten, nežinau, mesti viską ir ten keliauti pusėj metų po pasaulį, bet tiesiog labai paprastai, nu tipo, kas dabar tave pradžiugintų? Nu, pavyzdžiui, kavos puodelis. Kavos puodelis. Nu, Mamoms šiltas kavos puodelis, nes mes žinai, ryte pasidarai, vakare prieš miegą dar paskutinį gurkšnį damuši, kad nepriskreptų ten. Nuo mažų dalykų pradedė. Nuo mažų labai dalykų ir tu tiesiog turi labai klausytis, dėl ko ir yra, kad iš senos kartos, kai aš pradedu šnekėti apie tą meilę savo kažkokią, kad reikia pakelti savo savivertę, egoistė, savanaudė, pasikėlusi. Bet kaip tu gali iš tikrųjų skleisti šilumą, duoti, kažką duoti apskritai aplinkai, savo šeimai, kai tu esi pati tuščia. Tai kai aš jau pajutau, kad aš esu tikrai tuščia, kad darausi pikta, nors man tai visiškai nebūdinga, tada aš supratau, kad su manimi kažkas vyksta blogai. Ir man tai pavyko vėl labai daug skaitant, atrandant vėl save per naujo ir turbūt ir buvo tas, kad, kaip tu sakei, tas kažkoks verslas ir veikla, tada palaipsniui atsirado video, nes mamų pasaulyje hashtagas, nes aš suvokiau, kad nu du vaikai, darbas, bet viskas lieka tas pats. Tu tiesiog atsiranda daugiau kažkokių užimtumo ir daugiau blogų dienų. Ir, kaip sakau, kaip tyčia ten, žinai, išbarsto, aptėplioja, išpila ten jau ir taip nuoga su trūsais lypčiukų, lakstai, kol aprengi vaikus susiruoši, nes visa šlape, ir galvojant paskutinį užsidėsiu suknelį ir ten atsisuk ir pranas, mama, bum, kokį ten surelį metą. Rimtai, ten dar tada vieną aprengi, kitas nusirengia, tada jį aprengia, nu, ir tada, kai tai kartojasi kažkaip, ir tada būna toksai, kur, bet vėlgi, kai nusiverki, atsisėdi ir supranti, kad niekas už tave neteis, ten neperengs tavęs, neišvalys tavo ten grindų, neaprengs tavo vaikų, nepasirūpins jais, tik tai tu gali tai padaryti. Tai jeigu tu nedirbsi su savimi arba pažiūrėti tiesiog į tą situaciją iš kitos pusės, tai aš dėl to pradėjau žiūrėti į blogas dienas per juoko prizmę. Iš nelaimių, iš bėdų, dėl to tas ir buvo toks Pradėjai dirbti bumas, žvengą, ne? Ir dėti žvengą, kad mano pirmas video tai buvo, kad mes važiuojam iš darželio su vaikais ir aš filmuoju, nes Cecilija užsikirto vieną dainelę, ten de, kažką dainuoja ir aš tokia, ir ten tada gimė tas, tai jau čia buvo prieš kokius 4-5 metus,
tas mano nervinis tikas, kurie viskas gerai, vyrai, pati išsimušiu. Nes ir tai, žinai, buvo, o tada tuo pačiu metu buvo super mamų, žinai, mes pakakojome, tai to prieš tai nešikai, tipo, kai neturėjai vaikų. Nu, tipo, mums iškrito dantukai, o jas, rimtai, tai kiek tų metų? Tai, o... Kažkaip tada aš buvau ta tokia super antimamytė, kuri, žinai, juokdavosi, pasišaipydavo iš vaikų, nu, tipo, kuri realiai mato situaciją, nu, ten, kaip gražiai dainuoja, ir aš tokia, biški ne tą natą paėmė, biški prasidino, gerai, tipo, ten, mama, padarėm spektaklį, aš tokia, tai čia tipo spektaklis, tu žinai, kiek žmonės dirba. Tu esi šis matys spektaklį, jo, jo. Kalbai pas Oskarą kažką gal? Tuose, jo. Trijų metų vaikas žiūri, žinai. Bet tai jinai ir yra tas suvokimas, kad reikia įdėti darbą ir kad tai neužtenka tik tai būti toksai, žinai. Tai ir tas santykis į tavo pačios save ir į tavo vaikus ir į tavo šeimą, tai tas pakreipimas viso to, kad juoko linkme ir buvo tas turbūt didelis spyris, kad žinomumas ir tada socialinės medijos. Klausimas dar. Kaip manote, kodėl pastaruoju metu pramogų pasaulyje tiek daug skyrybų? Ar žmonės ėmė tiesiog nebebijoti likti vieni, o gal vis dėlto jiems nepavyksta atsispirti pagundoms? Aš nemanau, kad dėl pagundų. Šiaip tai mano atveju, tai žinai, aš jau ant viršelio buvau su vyru, ant viršelio buvau, kai pasakau apie vaikus, ant viršelio buvau, kai kalbėjau apie moterų pasaulį, nieko kito nesugalvoju. Ir atėjo kitas etapas. Nu, o kaip tu, žinai, papulsi ant viršelio? Ir kaip, žinai, bus įdomu. PR-as, tikrai dėl PR-o. Šiaip tai dėl PR-o. Visi skiriasi šiandien dėl PR-o. Dėl PR-o. O šiaip tai, vat, ką aš ir kalbu ir moterims, dėl ko tas yra susidomėjimas ir kiek moterų ateina. Ir tas atrodo labai paprastas, elementarus dalykas, nieko naujo. Bet turbūt ta vidinė laisvė arba suvokimas... Ir tai nėra egoizmas, bet turbūt, nu, kam kentėti 100 metų ir kai ten, čia dabar irgi kažkas iš pažįstamų sako, mirė senelis ir, žinai, vis verkė močiutė, ačiū Dievui. Bet ką noriu pasakyti, tai tiek žmonių gyvena dabar kančiose, ta prasme, tiek šeimų kenčia, nelaimingai santykiai. Ne, reikia dirbti, bet dėl ko sakau, yra, žinai, kad pakeis truputėlį tą požiūrį, kad psichologas nėra psichiatras, nu pradėt nuo to, kad jeigu tu jauti, kad kažkas ne taip sėstis kalbėti ir lipdyti, bandyti, tai yra darbas, nes pas mus, kažiek, jie nešneka, vyras grįžta namo, atsisėda prie teliko, nu čia tie stereotipai. Ne, eik, tu ką čia, da, tu čia kvaršinį galvą. Koks myliu, ką tu, myliu, nu, pasakiau prieš ten myliu ir viskas. Tai turbūt tas šiaip požiūris ir moterų, ir kitas dalykas moterų, kurių, nežinau, jos darosi stipresnės, galingesnės ir nebežinai, nes anksčiau, nu kiek moterų negali ir tai dėl finansų skirtis. O ta nepriklausomybė ir ta vidinė laisvė turbūt irgi labai bet padarė nebuvo... didelę įtaką. O ką pasakys, nu žinai, jūs esat top tą porą, žinai, kur nu, visi praktiškai atpažįsta. Ir dabar kaip vat, viską taip išsiskirt, kad nu, nebūtų tų straipsnių, nebūtų apkalbų, nebūtų kažkokių tokių žinučių. Ne, apkalbų, tai jų visą laiką buvo. Čia, žinai, tie, čia ką kiti pasakys? Nebuvo šitos? Kaip mes skirsimės? Ką kiti pasakys? Žinai, kaip aš vadovaujusiu tuo, kad niekas niekada iš tos aplinkos, kurie labai šneka, netėjo prie manęs, kai man to reikėjo labiausiai. Tai reiškia, kad tokių artimų žmonių ratas, kurie buvo, išgyveno, matė, kuriems tai nebuvo. O, staigmena. Ta prasme, jums irgi nebuvo staigmena. Nu, biški šokas buvo, nes matau, tu kaip metėjus žiūri mane. Tos, tada, kas jie? Kažkai staigmenos jo, nebuvo. Man asmeniškai buvo staigmena. Gal tu esi biški tolimesniam rate. Vienas skirtimų toliau. Žinai, tiesiog, nu, man buvo. Ne, bet ką noriu pasakyti, kad nu, aš negaliu gyventi dėl kitų. Mano visas turbūt kelias ir sėkmė ar kažkoks, kai aš suvokiau, kad aš nesilaikau jokių kitų taisyklių. Aš susikūriau savo taisyklės. Ir tada, kai aš susikūriau savo taisyklės, kai aš gerai jaučiuosi, taip, aš nesu ten tobula, nesu graži, nesu stereotipinė, elgiuosi vulgariai, maskatuoju rankomis, juokiuosi, kartais būnu vulgari, keikiuosi, geriu mimozas, bet esu mama, linksma mama. Linksma, bet tada ir vaikai laimingi.
Tai kai tu suvoki tai, kad tu laikaisi savo taisyklių, kas tave daro laimingą, daro aplinkinius laimingus. Ir visi tie, kurie ir ten, aš tau sakiau, arba nemėgsta ir šneka, tai jiems yra dalampački, kaip tu jautiesi. Tai man visiškai dalampački, ką šneka. Nešnekėkit piktai. Nėlė 14 klausia, ar tau kartais patinka būti nepadoriai? Na, jeigu tu pažiūrėtum raganėlę į mano apatinio trikotažo, ne. Kolekcija. Abaigsi. Apatinio kaip, trikotažo, tu kaip, ko? Tu žinai, kaip kas, kaip aš per kitokius pasikalbėjimus. Kur pabaiginės? Nes neleidžiu, kad nereikia įsiterpti. Tai pabaig tą. Tai aš tikrai suvokiau tai, kad aš turiu vien pantalonus. Ta prasme, aš neturiu jokių kolekcijų, tipo, Stringų neturi? Nu gerai, mano istorija viena, kurią galiu pasakyti. Bet viena, yra, tik viena, bet, davai pasakyti. Bet, nu, apie gėdingą dalyką. Nu, iš tikrųjų, čia tikra dar, istorija. Kur aš mėginau. Tikrai. Aš tau net randą galėsiu, pažiūrėk, yra randas. Čia aš mergoms pasakau visoms. Mergoms, matai, kaip skamba. Moterų pasaulio renginio metu. Na, kažką apie seksualumą ir prisiminiu iš tikrųjų, kad aš grįžau po vakarėlio. Biški tokia linksma. Ir viena namuose. Čia dabar jau visą laiką tai bus. Ir aš tokia galvoju, nu va, ką reikia daryti? Nu ko aš, tipo, vat, mergoms tokia trūksta, žinai, to. Kaip tai, mergoms, kodėl aš taip negražiai sakau, moterims trūksta. Bet mano atveju aš jau tokia merga grįžau. Ir tokia, tai ką daro merginos, nu, kai būna vienas namuose? Tokios linksmos. Šoka. Šoka. Nuoga, aš tokia, gerai, pras, nusivautrus, nusirengiau, virtuvai stoviu, pasileidau muziką, fainai, bet reikia biškį pavalgyti, Atsistojau, pjaustusi dešrytę, bet galvoju, kam pjaustytis, taigi aš viena, pasiėjau šmotą dešros, nuoga, šoku, ir galvoju, blemas, nieko nesimato, kur, ir pas mus dar buvo kambarį, pas mane jau. E, tipo, neinu, o ten kiliminė danga, ir veidrodis yra, ir aš tokia, tipo, šoku prieš veidrodį su ta dešros gabalu. Didelis dešros gabalas. Nu, mikrofonas, ne mikrofonas, tipo, mikrofonas ir ne tik. Šoku nuoga ir aš tokia, wow, kaip tu gerai, dėkui. Ir aš kažką dariau, aš atsiprašau, dabar tomu, kai pagauk mane. Ir aš kažką, tipo, šoku, tipo, ir galvoju, kaip čia tos mergos daro? Aš taip vieną akį matau į klipą, jos ten kažką, tipo, tos riečiasi, ir aš tokia kažkaip, tipo, lenkiausi, aš nesivaizduoju kaip, bet tuo metu man susipinė ta dešra tarp kojų, ir aš taip, kaip čia, man du nagai nuskilo, aš čia turiu iki dabar randą, tai taip, aš esu žiauriai seksi, mamulė, ir tikrai... Ar tu baigėsi, ar tu atsistoji, lyg niekur, toliau? Aš tą, tokia... Viskas gerai. Tokia, ir galvo, kur mano du nagai? Aš vieno nago dar iki dabar netradau. Wow. Aš neįsivaizduoju kaip. O dešinu, dešinu, gal. Tai ne, tai toliau valgiau, bet esmė tame, kad aišku, aš nejutau, kad čia prasibrozinau. Ryte tik tai. Aš ryte supratau, tai aš esu labai nemoteriška. Kam skiri savo laisvą laiką? Jeigu tokio turi. Turi kažkiek jau vis tiek surandi savo. Ne, aš iš tikrųjų turiu, aš dabar, dėl ko taip garsiai irgi prieš metus pasakiau, tikrai, vėlgi Lietuvoje labai baisu pasakyti, aš esu laiminga. Ir visiems atrodo iš šono, ta prasme, tu laiminga. Kaip tu gali būti laiminga, ne? Galima būti laiminga. Tai čia lygiai tas pats, dėl to, kad aš darau mylimą darbą, jisai nėra monotoniškas, jisai keičiasi, jisai yra tokia, aš esu balta mišrainė. Ta prasme, kur tu neįsivaizduoji jos tam be bulvės, morkos, agurkėlio, majonezo, kas be ko, tai aš esu ta balta mišrainė. Tai, viskas viename. Tai lygiai taip pat ir moterų pasaulis, tai yra mano darbas, mano polsis, mano veikla, mano gyvenimo pagalba būdas. Ir gyvenimo būdas. Ir pati sau dėliojusiu tą laiką. Tai jeigu tu dabar esi laiminga, klausia Tomas ką. Ar tavo širdis dabar laisva, o gal jau spėjo kas užimti ją? Ne, bet stovi eilė. Bet žiūrėk, dabar toks, nu, awkward klausimas, bet tu šiaip labai... Tu nori mane kabinti? Situacija. Norėčiau, bet negaliu. Vienu kaip... Jo, tas labai žaidimą žaisdavo, atsimeni? Atsimenu. Ne, žiūrėk, pamastykim. Kai dabar rinksis naują vyrą, vis tiek kažkada ateis, ar ne? Tokia situacija, kai reikės rinktis.
Aš negaliu, nes Rolandas žiūri. Ar tu lyginsi jį su Mantu, ar kažkaip tu bandai logiškai... Papudruokit, pasausinkit. Bandai logiškai suprast, kaip tai bus, kaip reikės viską taip. Nu, vis tiek, 12 metų tu to nedarėjai. Tu mykčiai. Taip, aš irgi mykčiai. Tai gerai. Nu. Nes man sunku paklausti. Man irgi gėda. Nu, bet paklausiu, tai išsiaiškinkim. Čia nepatogus klausimai. 12 metų buvai su vienu vyru, gal ir daugiau ten apsiženė, aš nežinau kiek, 12 metų. Nu, jo. Į kitus vyrus, nu, tu tikrai nežiūrėjai. Taip, tu žinai, aš tikrai nežiūrėjau. Taip, va žinau. Varšas toksai, kai tave tikrai nežiūrėjau. Ne, aš iki apskritai. Bet dabar atėjo metas, kai viskas pasikeitė. Tu nebesi Manto žmona. Nu, dar man nepadėjom parašo. Taip, bet. Nu vis tiek tu nebūsi visą gyvenimą viena. Ateis metas, kai reikės tau rinktis antrą pusę. Tu bandėjai įsivaizduoti, kaip tai atrodys. Ar aš turiu šansų? Ne, žinok, aš esu, ačiū Dievui, dar nebesiskiriantis, tikiuosi, kad taip ir bus, bet žinai, nebesiskiriantis, nesiskiriu, ne taip pasakiau. Kažkaip jūs pykstate susimūti, o kas nutiko? Kodėl? Buvo krizė. Kaip jau teisi? Tai klausimas, kaip tu galvoji, ar esi pagalvojęs apie tokią situaciją, kaip Kaip rinksis, koks jis turėtų būti? Aš nemanau, koks kad tu čia nei sudėliosi kažką, nei... Jo, ne, tai aš manau, kad komisijoje tikrai sėdėsit jūs, Stonkus ir Katleris. Ta prasme, nu... Bet mes iš tikrųjų su Mantu esam, nu, jau juokiasi iš to. Stonku permušti yra labai rimtas reikalas. Nu, jo, tai mes ir sakėm, nepavydim savo antrosio pusę. Aš sakau. Va, iš ko daugiausiai uždirbėtum, Rūtė? Iš Instagramo, iš renginių, iš teliko, iš... Iš to, atsiprašau. Vienareikšmiškai iš Instagramo. Kiek per mėnesį uždirbi iš Instagramo? Nu, aš per metus patabau PVM mokėtoje. Per pirmus pačius metus, kiek kai pradėjau. Kiek PVM? Spam? Ne, daugiau. Kiek mes mokam žalai? Kiek jūs mokat? Šiam penki virš. Šiam penki virš. Tai aš tikrai, nu, realiai... Karolina Meskino sakė, už paustą ima 1000 eurų. Tavo panašios kainos? Ar tu daugiau? Gal daugiau. Ne. Daugiau, ne? Daugiau. Ir kartais net ženkliai gerokai daugiau. Geras. Tipo. Bet matai, vėlgi, čia žinai, tai yra tik tai sudėdamoji dalis arba kanalas. Aš tai vadinu tiesiog, tai mano kanalas, kuriuo transliuoju kažką, ką aš noriu. Bet aš niekada nepabėgu nuo savo... moterų pasaulio, iniciatyvos, pagalbos, linksmumo ir tos, ką aš sakiau, aš šimtai savo vadinu balta mišrainė, kur aš esu įvairia pusė. Mešapas. Nu, tokia. Jo. Ir tai man padeda tiesiog per savo kanalą transliuoti ir susirasti tų vadinamųjų užsakovų. Mes turim tau iššūkį vieną didelį. Atvedėt vyrą? Stonkus yra? Ne, stonkursas prasidės dabar, sėskite, prašau. Esmė labai paprasta. Mes žinom, kad tu dirbi TLT, niekam nepaslaptis, bet norėtumėm, kad tu paskambintum TLT produceriui ir pasakytum, kad žinok, man atsibodo šitas darbas. Aš, jo, ką, čia aš negiržadai? Jo, aš išvažiuoju į užsienį gyventi. Su šitą visą temą pas man, kas čia vyksta. Dieve. Aš noriu išsikraustyti iš Lietuvos ir noriu išeiti ir išeitinės. Į tavo pipsiukas. Pipsiukas ir kur tavo telefoniukas? Pasiruošus? Jis sakys, ačiū Dievui, nes norėjom tave atleisti. Ačiū. Kaip gerai, matai, kaip susidirbėm drūtę. Jauti. Per tos tris sezonus. Bliam, aš žinok, šitą kalbėjom, aš tikiuosi, taip nebus. Taip nebus. Ką tu manai, svarbu? Ką gal turi pasiūlyti? Alo. Labas, Audriukai. Labai. Žiūrėk, aš su tokiu klausimu, nes biškį čia taip, žinai, keičiasi mano gyvenimas dabar, nu žinai, viskągi. Ne. Skaitai tą spaudą. Ja. Nu žodžiu, ir taip galvoju, žinai, blamas kažkaip dėl to teleloto, žinai, kažką, kad gal jau nebenoriu, tipo pavargau. Ja. Kaip tu gali man ką pasakyti, ką tu į tai, kaip čia man ką daryti? Nu, žiūrėk, yra keli niuansai dėl to nenoriu, pavargau ir panašiai. Jeigu tu nenori šiuo metu rodytis daug ir viešai dėl to, kas vyksta, kaip sakai, tavo gyvenime, tai, nu, nepabėgsi. Nepabėgsiu, sakai, ne. Bet blambas, dabar mane visi poruoja, žinai, su, va,
žinai, gintas va dar apsiženęs ir turi tris vaikus, tai žinai. Aš pergyvenu, žinai, ir dėl jo. Dabar ir ką, su jo poroje? Nu. Nu, blambas, ir dar, žinai, nes mes prisimkiai išneikiam, nežinau, ar tu, žinai, dėl to atlyginimo, pakelimo. Nes dabar aš vis tiek reitinguose pirma. Visiems, žinai, geidžiama, tai gal įmanoma, žinai. Ne, vis tiek dabar viena su dviem tais vaikais. Tai sunku tą namą išlaikyti, žinai, 300 kvadratų tą žolę prižiūrėti, prisimint dar tą sistemą kažkokią, gal laistymą noriu įsistatyti. Gal galima kažkaip tipo pasiderintą atlyginimą pakelti. Čia loterijai? Nu, teleloto. Nu, tai jo, bet tai du dalykus pakalbėkim. Apie tai tau būti ten ar nebūti. Aš nežinau, kiek tu ten gauni, tai tu iš kitos pusės žiūrėk, ką tu vietoj to. Nu gerai, tu atsisakai tos loterijos, ar ne? Tada netenki rodymosi kiekvieną sekmadienį. Kuo tu mažiau telkė, tuo, tai suprantama, tas veidas, žinai, nu, šiais laikais einam dirbti telką tam, kad turėtume kitų užsakymų. Jo, tiesa, tu sakai, dėl to aš tau ir skaminu, žinai, nes tu mano toks. Nu, tai va, tai žinai, tai atsisakyti lengva, o paskui po poros mėnesių tu pailsėsi ir sakysi, o kaip atgal. Nu jo, teisingai sakai, oi kaip atgal. Tai man ką sakai, pasibandau aš pasikeltą atlyginimą. Pabandyk tu šnekėti apie atlyginimą. Pirmiausia, žinai, jeigu ten dabar yra kažkokia tikrai sunkesnė situacija, nu tai tiesiog šnekėk, kad... Gliambas, tas robotas, matai, kiek kainuoja tas žolė, kur pjauna? O tu pati pasirinkė, kiek už tave tvarų? Nu, koks bus 9? Elektrinė žolė, pjovimo mašinėlė, išėjai 2 valandas ir nupjauta. Toj vaikus išmokysi ir bus baigta. Gerai. Žiūrėk, Audriau, ačiū, aš tave myliu. Atsiprašau, čia aš pas radistas. Sveiki, labai diena, Jonas Rolandas radistai. Ačiū už pokalbį labai. Čia jį buvo challenge'as, paskambyti jums ir pasakyti keletą. Man, jeigu ką, drėksta delnai, įsileisi šį sekmadienį, Audriukai. Žinokit, mes truputėlį juokavom. Tikiuosi, nepykstat? Ne, aš nepykstu, aš dabar galvoju, o aš keičiausi ar dar ne? Oi, palyginu su Indre, ne. Nes aš jiems sakiau, aš užmušiu jūs. Žodžiu, viskas liuks, manau, kad jinai niekur toli nepabėgs, bet algą bandys kelti. Ačiū, iki. Bučki, Audriu, paskambinsiu. Po filmavimu. Ate, visi filmuoja. Ate, ačiū. Klausyk, koks geras būdas pasikelt algą yra. Ateit pas mūsų laidą. Geras bosą. Aš jau sugalvojau, kaip paaiškelsiu algą. You are the best. Esi dama, nuostabi moteris. Kaip ten bebūtų viskas tavo gyvenime, tu nepamiršk, mes tave mylim ir mes visada būsim tavo draugai. Ir visada būsim kartu. Taip? Ačiū labai. Taip. Ačiū, ačiū tau labai. Apsikabinkim. Ačiū. Apsikabinkim. Visi trys. Dvi vaikai. Mažiukai. Paaugo vaikučiai. Paaugom. Taip. Ta, žinai, yra. Drėpsiu tave. Ačiū labai. Ačiū. Laidą pristato Radler nealkoholinis.